Šiandieną Lietuvos krepšinio lygos puošmena, šventinis laimikis kiekvienam krepšinio gerbėjui, tai Vilniaus Lietuvos ryto ir Panevėžio Lietkabelio dvikova. Iš tikrųjų, abi komandos šį sezoną Mapočėso manevras, Lapeta pradeda rungtynės starto penkete, bet Budaitis yra šeštasis žaidėjas. Jošas Akunjonas ir štai kaip Žygimantas Janavičius. Pradeda ne tik tai pulti, bet ir gintis. Ir iš karto Žygimantas Janavičius išmaudė Akunjoną ir pulimą. Akunjonas, Jomantas, Lukauskis lieka už nugaros. Dar 3 sekundės taiko, bet pats ima kamulį. Kamulys lietė lanką ir naujas laikas yra. O Kšištofas Lavrinovičius išlygina šiūrų. Kamulys atšoka toli. Tiesa, naujo atakos laiko nėra. 3 taškai ir nesportinė pražanga. Artūro Budaitį ties tritaškio linija, tai reiškia, kad baudos aikštelėje Lietuvos rytas netenka. Vieta Loganas galbūt ir pats bandys užbaigti šį kelnį. 3 kartą iš eilės metai iš toli ir lygina rezultatą. Per visą mašą jis buvo pelnęs lapkričio 19 su Klaipėdos Neptūnu. O čia sužaista labai nedaug. Kokia ataka? Deividas Loganas. Geras jo perdėjimas Artūrui Gudaičiui ir šis su mėsom. Janavičiaus geras perdėjimas Kšištofui Lavrinovičiui ir svarbus metimai skriejo pro šalį. Kai kurie jų lėmė ir pralaimėjimus. Čia įveikia Kšištofas Driugorna. Visi jie kaip Deivis skausmingi. Dūrėjų Lietuvos ryto komandai. Loganas klysta. Galdikas į priekį tą rolį ir šis kelia vokiečių vis atsidorė. Koks perdaimas Donatas Tarolis. Ir turi 3 pralaimėjimus. Lorenzo Guvėmsas Galdikui. Galdikos gauna bloką nuo Gorno. Kanduoja ir ačiū, ačiū Lietuvos rytas. Bando perimti kamuolį Mindaugas Lukauskis, 93-85 ir štai toksai prieš šventinis vakaras.